pačios, kažkas apstrigo. Neužstrigo, ne. Viskas gerai, ne? Tai gerą dieną, mėly kolegos žurnalistai, žadėtoji spaudos konferencija, kurią mes vakar jau žadėjome surengti, tai Vilniaus viešojo transporto pertvarka, būtent optimizavimo projektas, daug gandų įvairiausių, projektas iš tikrųjų didelės apimties, todėl natūralu, kad jo parengimas užtruko, yra tam tikri biurokratiniai keliai, kuriuos reikia nueiti, tai žodžiu, mes dėl to šiek tiek galbūt užtrukom su to projekto pristatymu, bet šiandien mes esam pasirengę tą padaryti. Ir atsakyti jūsų visus klausimus, nes tas projektas apaugo įvairiausias gandas, kuriuos mes turėtume šiandien galbūt kažkiek tai tos gandus išsklaidyti. Taigi dėmesio, noriu pristatyti, kas šiandien dalyvavo spaudos konferencijoje, tai Vilniaus miesto meras Artūras Zuokas ir Kastytis Lubys, tai yra viešojo transporto optimizavimo projekto įgyvendinimo grupės vadovas. Gerbiamas mere, žodis jums, prašau pristatykite ir ilgai lauktą informaciją apie tą pertvarką viešojo transporto. Taip, laba diena, gerbiami žurnalistai. Prašom pakelti man rankas, kas naudoja, kas važinėjate į darbą ir visuomeniniu transportu. Varduoti. Deja, matau, trečdalis geriausiai atveju. Tai garantuoju, kad po pertvarkos šitos, praėjus ne mažiau kaip pusmečiui, nes reikės įprasti, tai kada bus vėl panašus susitikimas, aš jūsų paklausiu, tai rankų bus dvigubai daugiau. Tai yra du trečdaliai važinės visuomeniniu transportu, o net rimčiai kaip dabar, šiandien yra vienas trečdalis. Taigi, dėl to ir mes šiandien susirinkome pristatyti jums rengiamą visuomeninio transporto pertvarką. Ir aišku, mūsų tikslas yra labai suprantamas ir toks, koks šiandien matyti yra daugelio civilizuotų, vakarietiškų Europos ar pasaulio miestų pagrindinis strateginis tikslas. Visi didieji miestai yra supratę labai senai, kad ateitis priklauso visuomeniniam transportui. Ir todėl natūralu, kad ir Vilnius negali atsilikti nuo tų tendencijų, kurios yra Europos Sąjungoje. Ir juolab, kad mūsų labai stipriai spaudžia ir finansiniai dalykai, nes jeigu Vilniaus miesto savivaldybė gautų gyventojų pajamų mokesčių, tiek, kiek pavyzdžiui, Talinas arba Ryga, galbūt galėtume ieškoti ir kitokių sprendimų. Pakartosiu, kad Vilniaus miesto vienam gyventojų mokesčių tenka trečdalį mažiau negu Rygos miesto gyventojų. Dar būtų negu Talino gyventojai. Todėl turėdami tam tikrus ribotus finansinius resursus, mes turime mieste priiminėti sprendimus ir be abejo siekti, kad visos paslaugos būtų efektyvios ir ekonomiškai pagrįstos. Dabar truputėlį paminėsiu keletą dalykų, kurie sąlygoja atminėtą pertvarką. Čia yra, mes jums pateiksime net daugiau informacijos po konferencijos. Prezentacijos formą, jeigu jūs tos duomenys turėsite, kad daug gali per daug galbūt mums rašinėti. Tai jeigu mes vertinsime laikotarpį nuo 93 metų ir iki dabar, tai ženkliai, ką registravo prieš tai įvykęs simbolinis balsavimas, dauguma žmonių pradeda naudotis privačių transportų, o pervežimas visuomeniniu transportu pastaraisiais metais tik tai mažėjo. Jeigu 93 metais tik 18% naudojosi privačių transportų, tai jo 80 su viršų procentų gyventojų naudojosi visuomeniniu transportu, tai 2005 metais skaičiai beveik įsilygino. Nors galiu pasidžiaugti ir priminti, kad 2006-2007 metais mes buvom pasiekę ir stabilizavę situaciją, kada gyventojų kelionės visuomeniniu transportu pradėjo augti, o ne mažėti. Tačiau po to vėl deja vyko priešingai. Ir šiuo metu visuomeniniu transportu naudojasi 41 Vilniaus miesto procentų gyventojų. Finansai. Labai svarbus dalykai tai yra finansai. Štai yra pateikta skaitė, kurias aiškiai matote, kaip atrodo Vilniaus miesto visuomeninis transportas dar 11 metų pradžioje. Bendras Vilniaus viešojo transporto skolos siekia 183 milijonai litų. 11 metų vasarą miesto tarybai ir Vilniaus miesto administracijai vos pavyko išgelbėti visuomeninį transportą nuo bankroto. Tuo metu mes buvom priėmę ne vieną sprendimą, kaip žinote, apjungėme troleibusų parką ir autobusų parką į vieną įmonę, taip pat Vilniaus miesto savivaldybė savo sprendimais padidino įstatinį kapitalą įnešdama turtą, nes pinigų savivaldybė pati kaip tokių neturėjo,
Tai leido mums subalansuoti finansus, taip pat įmonėje pasiskolinti papildomai lėšas tam, kad apsimokėtų už degalus, už padangas, elektrą ir visus kitus dalykus. Dviejų metų pertvarka, kurią jau palaipsniui Vilniaus mieste mes vykdome, duoda tikrai neblogą rezultatą ir nuo 2011 metų Vilniaus miesto visuomeninio transporto skolos sumažėjo 70 milijonų litų. Pakartosiu, 2011 metų pradžioje bendras įsiskolinimų lygis buvo 183 milijonai, šiuo metu yra 111 milijonų. Kodėl tai įvyko? Tai pirmiausia, dviejų parko apjungimas, tai duoda, sakykime, nemažą efektą, taip pat be abejonės reikalavome iš įmonės vadovų efektyvesnio įmonių valdymo, aišku, peržiūrėjų maršrutus, kad jie nesidubliuotų ir būtų važiuojama ten, kur yra keleiviai, ir sakykime, lygiai taip pat sutvarkius senus įsiskolinimus, šiandien Vilniaus viešo transporto kompanija 70 milijonų sumažino savo įsiskolinimus. Bet tai vis tiek dar yra 111 milijonų. Tokie šios įmonės nuostoliai. Toliau, kokį mes siekiame su šią pertvarką, tai pirmiausia, tai yra Vilniaus mieste egzistuotų, tai yra egzistuoja visose civilizuotose Europos Sąjungos sostinėse arba didžiosiuose miestuose, tai yra, kad būtų viena bendra vieninga viešojo transporto sistema. Kad visos rūšys visuomeninio transporto, nepriklausomai nuo jų nuosavybės formos, sistemos viduje nekonkuruoja, ne, kaip sakant, bando vienaip ar kitaip išgyventi, sakykime, ne visai civilizuotais būdais, o papildo vieną kitą. Ir tai yra pažangi ir vienintelė visuomeninio transporto sistema, kuri yra efektyvi kaštų požiūriu ir natūralu naudinga ir patogi patiems keleiviams. Šitoje bendroje visuomeninio transporto sistemoje galiotų vienas bilietas, tai yra su ta pačia vilniečio kortele būtų galima važiuoti visomis transporto rūšimis, nepriklausomai nuo nuosavybės formos. Ar tai būtų Vilniaus miesto savivaldybės viešasis transportas, ar tai būtų privatūs vežėjai, jeigu jie būtų konkurso būdu įtraukti į šią sistemą. Labai svarbus dalykas, atlikus ne vieną apklausą vilniečių, greitis. Vilniečiai reikalauja ko? Kad visuomeniniu transportu važiuotų greitai. Nestovėtų kamščiuose bendrame sraute su privačiais automobiliais, nes yra diena, kada jūs sėdite Mercedes'e arba, nežinau, BMW automobilyje, klausotės muzikos ir stovite kamštį. Visai kita, kai jūs stovite visuomeninio transporto priemonė. Todėl pagal visas apklausas, kurias atliko Vilniaus Gedimino technikos universitetas, vienas iš pagrindinių vilniečių reikalavimų – duokite greitį, kad nuvažiuotume iš taško A į taško B kuo greičiau. Toliau, be abejo, skaičiuojant ir matant atlikus analizę, Vilniaus mieste buvo daug maršrutų, kurie dubliavosi vieną su kitu. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad didino nuostolius, kuriuos apie prieš tai minėjau. Tai reiškia, kad mes neturime pinigų patenkti į namųjų sąnaudų ir toks tinklas buvo visiškai neracionalus. Siekdami didesnio greičio, suprantama, kad mes matome ateityje, taip pat pagal minėtą galimybių studiją, kad pagrindinis miesto stuburas taps greitieji maršrutai, kurie bus nuo Liepos pirmos dienos įdiegti ir bus 6. Visos šitos priemonės, kurias mes įdiegsime, duos kokybę visuomeninio transporto ir be abejo ekonominį efektą. Tai leis dar mums sutaupyti apie 10 milijonų litų sąnaudų kasmet. Ir gyvendinus minėtą pertvarką nuo Liepos pirmosios dienos, mes turėsime, pasikartosiu, vieną bendrą visuomeninio transporto sistemą, antrą vieną vieningą biletą, turėsime 6 greituosius maršrutus ir turėsime didesnį greitį. Tam, kad greitį mes turėtume didesnį, kaip jau minėjau, bus įdiegti 6 greitieji Vilniaus mieste, prie kurių kitos visuomeninio transporto rūšis arba priemonės priveš keleivius ir jie, tie, kurie gyvens šiek tiek toliau nuo greitosios linijos, turės atlikti vieną persėdimą. Tačiau, kaip žinote, vilniečių kortelė leidžia persėsti už tą pačią bilieto kainą. To, ko anksčiau vilniečiai bijojo, dabar nereikės bijoti, nes mes turėjome pavyzdžių pagal atliktus skaičiavimus,
kad žmogus įsėda, pavyzdžiui, Pilaitėje ir važiuoja kitą miesto galą pusantros valandos, vien tik todėl, kad jis nenori persėsti kitą maršrutą, nes jam reikėtų išnaudoti du talonėlius. Šiandien žmogus galės rinktis ir persėsti tiek, kiek jam reikia, kad nuvažiuotų iš taško A į tašką B greičiausiu būdu ir už tą pačią kainą. Suprantama, norint padidinti greitį visuomeninio transporto, neužtenka tik tai greitųjų maršrutų, bet atitinkamai taip pat bus plečiamas A juostų, tai yra autobusams arba visuomeniniam transportui skirtų juostų skaičius ir ilgis. Planuojame mes 15 km. Beveik 15 km papildomai planuojame nuo Liepos pirmos dienos turėti visuomeninio transporto juostų skirtų tik visuomeniniam transportui. Plius, tomis juostomis galės važiuoti be abejo taksi, galės važiuoti be abejo ir privatus vežėjai, jeigu konkurso būtų bus įtraukti į visuomeninę transporto sistemą, galės važiuoti tie privatus automobiliai pagal patikslintas kelių eismo taisyklės, jeigu privačiame automobilyje bus ne mažiau 4 keleivių. Plius taip pat galės A juostą naudotis skirtą visuomeniniam transportui ir elektrinių transporto priemonių vairuotojai bei savininkai. Tam, kad mes padidintume greitį ir A juostas, čia buvo neteisinga informacija paskelbta ir gerbiamas Šilniauskai, prašau man neklaidinti Lietuvos gyventojų su savo netiksia informacija. Tai iš tikrųjų mes didžia dalimi platinsim papildomai kelius ir šiek tiek apie tai bus pristatyta. Realiai mes labai, na gal bus viena kita vieta, kur mes paimsime dalį juostos skirtos šiuo metu visam kitam transportui, ne tik visuomeniniam. Didžia dalimi mes iki Liepos pirmos dienos išplatinsim minimaliom sąnaudom, esame atlikę didžiulę studiją ir analizę, kaip tą darysime, kad atsirastų skirtą juostą visuomeniniam transportui. Plus, taip pat pertvarkysime ir transporto judėjimą, kad didžia dalimi tam tikrose vietose, kur anksčiau visuomeninis transportas stovėdavo prie šviesoforo, prie sankryžų, jam to daryti nebereikės. Nes bus garantuotos atskiros žaliosios juostos, kuriomis galės važiuoti aplenkdamas šviesoforo reguliuojamą sankryžą, kada yra posūkis į dešinę pusę. Daug mes išgirstame apie dabar pasisakymų, ar diskutavom su vilniečiais, ar mes turėjome diskusijas su specialistais ir taip toliau. Paminėsiu, 2011 metų pabaigoje Vilniaus miesto taryba patvirtino galimybių studiją viešojo transporto, kurią rengė Vilniaus Gedimino technikos universitetas nuo 2010 metų. Tos studijos rėmose buvo atlikta ne viena visuomeninė apklausa vilniečių. Taip pat dalyvavo ekspertai ir iš užsienio, ir iš Lietuvos, suinteresuotos grupės, kurios arba teikia paslaugas, arba jomis naudojasi. Ir būtent šios studijos rezultatas yra tai, kuris buvo ir patvirtintas pasikartosiu praeitų metų pabaigoje, ir yra pagrindas mūsų atliekamo visuomeninio transporto pertvarkymui nuo Liepos pirmosios dienos. Ir baigiant mano pristatymo dalį, paminėsiu, kad esmė viso šio pertvarkymo tai, kad mes užtikrintume ženkliai greitesnį ir geresnį susiekimą, nes tose linijose, kurios bus greitos sukimo linijos, autobusas arba troleibusas atvažiuos kas 5-6 minutės. Tai yra bus užtikrintas susiekimas, kad kas 5-6 minutės atvažiuoja visuomeninis transportas. Tai bus 4-5 kartus dažniau, negu buvo iki šiol. Aišku, greitieji maršrutai didžia dalimi kerta Vilniaus miesto centrą, nes kaip ir matote pateiktoje skaidrėje, šioje dalyje gyvena didžioji dalis gyventojų ir šioje dalyje yra daugiausia darbo vietų. Paminėsiu Vilniaus unikalią situaciją, Vilnius pagal plotą yra vienas iš didžiausių miestų Europoje. 4 kartus didesnis negu Paryžius. Todėl mums reikia labai protingai sudėlioti visuomeninio transporto maršrutus, kad sugebėtume teikti gyventojams susiekimo paslaugą ir be abejo atitinkamai suteikti ją ekonomiškais pagrįstais motyvais. Be abejo, tam mes numatome visuomeninio transporto priemonių atnaujinimą. Kaip jau žinote, pirmos transporto priemonės jau atvažiavo. Iki metų pabaigos mes turėtume turėti dar apie 30 naujų autobusų, ekologiškų dujinių autobusų, kurie pasieks Vilnių rugsėjo spalio mėnesiais, o paskutinė partija
matyti gruodžio arba sausio mėnesį kitais metais. Na ir pasikartosiu šeši greitieji maršrutai, kuriuos norėčiau, kad pristatytų detaliau jau šios būtent pertvarkos darbo grupės vadovas Kastytis